Sveiki, šis filmas yra labiau skirtas ieškantiems žmonėms, kada jie ateina į kryžkelę, nežino, ką pasirinkti. Tai apart šito filmo dar paskiau ieškosite filmo vėliau, kaip susirasti tikrą mokytą arba atsirinkti. Ir bendrai visas tas serialas, kuris žadėtas padaryti iki kovo mėnesio, jis turės kažkokią tai reikšmę, daugiau arba mažiau duos reikimų žinių arba pridės kažką užpildys nežinomas spragas. Ir šitas filmas yra dar kiek svarbus jauniems žmonėms, kurie neranda atsakymų nei savo artimoje aplinkoje, nei už namų ribų, mokykloje, arba negali to paaiškinti draugai artimieji, arba netgi tie, kurie jau gali viešai kalbėti internetinėje erdvėje ir tai iki galo nedasako visko, arba tiesiog tie atsakymai gali per daug kainuoti tiek pinigų, tiek laiko. Taigi pirmasis tiesiog paaiškinimas tiems, kurie ieško atsakymo, nežino nuo ko pradėti ir jau yra ne kartą skaitę arba išgirdę tokias frazes, dirbk su savimi, nuo ko reikėtų pradėti. Palyginsiu jūs su oro balionu, kuris turi krepšį ir prikabinta daug smėlio krepšelių. Balionas neįpūstas iki galo, tai kaip ir jūs jumise nėra maksimaliai daug energijos, tai yra energijos minimumas, tas minimumas, kuris leisinas sistemos ir tam, kad jūs tik tai palaikytumėt egzistenciją arba tiesiog gyventumėte tą įprastinį visuomenės gyvenimą, nuėtumėt į mokyklą arba darbą, atneštumėt savo kailį namo ir naudotumėtės tais produktais, kurias jums pakiša. Tai yra faktiškai beveik be pasirinkimo ir minimaliai turėti pinigų. Ir gyventi to pačiamose emocijose, kokias spinduliuoja aplinkui jūs esantys žmonės. Jeigu norite kažką tai keisti ir tiesiog norėtumėt, kad tas balionas pakiltų, kad pamatytumėte viską iš aukštai, iš paukščio skrydžio, jums reikia ir įpūsti balioną ir atkabinti nuo krepšio svorius, kurie trukdo balionui kilti. Tai jūsų atveju tie svoriai bus ydos, įpročiai, tuščias laiko leidimas, savęs nekontroliavimas, plaukimas visiškai pasroviui arba ten, kur vėjas neša, lankymas tokių vietų, susitikimas su tais tokiais žmonėms, kurie jums visiškai nereikalingi gyvenime, net jeigu vadinasi jie draugais, nesavų realybėje ar tai internetinė erdvėje. Ir čia jūs turėtumėte ant lapo susirašyti pirmiausia tokius dalykus, kurius sistematingai kažkur tai einate, leidžiate laiką, nesvarbu, kokios yra priežastys to, visur bus nesunkiai, lengvai, ezoteriškai, psichologiškai paaiškinami dalykai, reiškiniai, bet tiesiog negalėdami savęs, neslėpdami nieko nuo savęs, tiesiog ir pasiparašot. Einu į barą, alaus gerti arba susitikti ten su draugė merginaina, dėl to, kad tiesiog nėra namuose ką veikti, nuobodu. Arba susirašinėti internetu, nes nuobodu, nėra ką veikti, aš nežinau, ką daryti. Tai pirmas dalykas, kur jūs prarandate ir laiką, ir energiją. Kada jūs neturite daugiau energijos, energijos trūkumas pasireiškia galvoje, nesigamina pakankamai serotonino ir melatonino, neveikia, kad ir minimaliai, jūsų konkaržinė liauka ir kitos liaukos, kurios yra atsakingos už jūsų veiklą, aktyvumą, dinamiką, ir jūs plaukiate toje upėje, iš kurios niekaip išbristi ir negalite, tarsi iš liūno. Taigi pirmiausia, kad pakilti, jums reikia įsipūsti energijos arba numetyti maišelius. Tai yra tiesiog įjungti ekonominį režimą, kaip telefone, atsijungti nuo tam tikrų programų, kurios jums suėda jūsų energiją. Taigi taupote savo pirmiausia energiją ir pasižiūrite tai, kas jums nereikalinga yra gyvenime. Ir kada atsikratysite, pažymėsite pirmiausia ant popieriaus savo įpročius, idėjas, kur visiškai tuščiai jūs einate, kur tie įvykiai
kelionės susitikimai neduoda jūsų gyvenimui ateičiai jokios absoliučiai naudos. Aš kalbu ne apie materialinę, bet tiesiog šiaip, vat, kad gyvenimo kažkas sakys, gerėtų, jūs tiesiog tik atidedat visus tos įvykius arba nutesėt, arba tiesiog nenorite tai matyti, nenorite matyti kliūčių, kurios laukia jūs. Ir visą tai užrašta ant lapo, negalėdami savęs, nes šito lapo daugiau niekas neskaitys tik jūs, todėl čia galite prisipažinti savo. Ir po to, kaip jūs parašysite vieną arba du lapus, dar ant kito lapo galite parašyti ir ko norite. Tai yra, jūs turite žinoti, kur tas balionas skris, kiek už tai reikia pakilti ir kaip toli jis turėtų nuskristi, kad apskaičiuoti dujų kiekį, kurios bus įkrautos į balioną. Jūsų energija, kada bus vėliau pažabota ir sąmoningai kontroliuojama, tai ir dėmesys, ir mąstymas, ir mintis, vėliau susistovės viskas. Bus daugiau džiaugsmo, kadangi energija pakils iki galvos, išpildys ir galvos rytį. Tam aš dar naudodavau pradžiai ir amuletus, kurie palaiko tam tikrą vibracijos kritinę ribą, neleidžia žemiau nukristi pačioms vibracijoms, jausmams ir emocijoms. Ir kada jūs palaikote aukštesnį dažnį, jūs išliekate aukštesnėme lygyje ir tada kažkokiu tai stebuklingu būdu, kai žmonės sako, išvengite tam tikrų problemų, su kuriomis negali kitaip niekas kitas kovoti taip lengvai, kaip jums gali gautis netyčia. Tai yra, prasideda mažieji stebuklai. Įpročių ir įdo atsikratymas jums duos pergalių pojūtį skonį, kuris jumise didins jūsų pasitikėjimą savimi. Didins jūsų valią, vidinė disciplina atsikelti tuo pačiu laiku šiek tiek anksčiau ir jau daryti sąmoningai kažkokius tai nedidelius pratimus, kurie nereikalauja papildomų lėšų kažkur tai eiti, kažkam kažką tai mokėti, tiesiog pritipimą, atsispaudimą tiek merginams, tiek vaikinams yra naudingi, tiek ir vyresnio amžiaus žmonėms. Jie nekenkia, jie tiesiog įsuka jūsų dinamiką, kuri kaip iš inercijos paskui jumis suksi visą dieną. Tai yra, jūs jeigu pradėsite dieną šiek tiek įsukę, įgręžę šiek tiek į tą savo centrifugą energijos įmetę, jūs naudosite tą energiją visą dieną. Tai yra, jūs būsite aktyvesni ir pavargsite jau nuovargį pajausite gerokai vėliau negu iki tol. Tai jums tiesiog reiks surasti tokią vietą, tokius įpročius, įdas, kurios reikia atsikratyti ir kaip senesniame filme gyvenimas žaidimas, žaidimas yra gyvenimas, tai YouTube'e buvo pasakoma apie įpročių atsikratymą, tai yra visiškai atvirkštinius veiksmus galite pažaisti, savoti laiko maždaug iki 10 dienų netgi. Tiesiog daryti viską atvirkščiai, jeigu gerite kavą, jos negerti, jeigu gerite kavą su cukrum arba be cukrus, tai yra daryti atvirkščiai. Vaikščioti namuose, pavyzdžiui, su viena šlepete, arba jų visai nedėti, arba tiesiog jie sudėti atvirkščiai prie lovos ir kiekvieną dieną griežtai įlipti į šlepetės, mėgoti, pavyzdžiui, su tam tikros spalvos kažkokia tai maikute. Vienu žodžiu, viską daryti tokį cirką, daryti sąmoningai, tai yra tyčia, daryti atvirkščiai taip, kad nemaišytų kitiems, bet jums patiems bus linksma, tai jums patiems bus tokia savotiška savikontrolė. Ir čia įsigalios tokia irgi jau nublankusi sąvoka čia ir dabar. Tai yra, kada jūs atsikelsite, jūs negalvosite, kas bus kažkada, tai kas bus vakare ar kaip bus. O tiesiog atsikelsite ir žinosite, kad jums dabar reikia įkišti kojas iš šlepetės ir eiti plauti dantis, nusiprausti pačiam po šaltų vandeniu, duoti trumpą šoką organizmui ir paskui pasiruošti dienai, padaryti kažkokį keletą fizinių pratimų, kurie užims minutę dvi. Tai yra viską daryti sąmoningai. Jūs sąmoningai įlipate į visuomeninį transportą arba nuo savo automobilį, važiuojate iki darbo, sąmoningai darote viską, džiaugiatės tuom, ką jūs darote, tiek pat džiaugsmo turite ir darbe, kad jūs dirbate, už tai jūs gaunate pinigus, kurie jums šiuo metu leidžia nenusmukti žemiau kritinės ribos ir su džiaugsmu atliekate darbą, tada jūs neprarandate jėgos ir energijos darbe, taip pat grįžtate namo ir su džiaugsmu
įvertinti tai, kad jūs tai turite, o kažkur Afrikoje žmonės gyvena ir šito neturi. Ir visą laiką palaikydami pozityvą savyje, jūs taip save už plaukų laikote tam, kad nenugrimst į apačią, kuris buvote, ir maždaug po savaitės atsisakė nereikalingų draugysčių susirašinėjimų, bendravimų, tiesiog tokioje savotiškai izoliaciniai aplinkoje, jūs save išauginat kaip gėlę, kaip pumpurą, gerokai didesnį negu kad kitų galėtų būti. Ir tuo metu jūs jau gaunate pasitikėjimą savo jėgomis ir galite pradėti eiti toliau. Tolimesni patarimai bus kitose filmuose arba netgi pavasarį atsirandačiose paskaitose, kurios gali būti skaitomos tiesiog online režimu arba tiesiog daroma filmą ir jos reiks kažkokiu tai būdu įsigyti, darant mainus. O kol kas tiek, tiesiog noriu dar pridurti, kad nėra neįmanomų dalykų, tiesiog viską galima keisti iš pagrindų ir kuo daugiau nusimėstysite tų maišelių, kurie jums trukdė kilti, tuo lengviau balionas kils. O energijos atsiras tada, kada jūs pradėsite sąmoningai žiūrėti tai, ką jūs darote, kontroliuoti savo gyvenimą. Ir ypatingai reikalinga disciplina, netgi nieko neturintis, jūs galite pradėti prausis po vandeniu, kuris nelabai ką kainuoja, net jeigu gyvenate pas tėvus, galite sąmoningai pradėti valgyti, sąmoningai eiti daryti mankštą, sąmoningai išeiti pasivaikščioti vieną po parką ir sąmoningai žiūrėti į medžius, jie su lapais arba be lapų, viską daryti sąmoningai. Kiekvienas žingsnis turi būti apgalvotas. Ir va tokia savotiška nelaisvė, savaitė arba dvi savaitės, gal mėnesį, jums duos didelį energijos amplūdį, kuris leis įpūsti jūsų tą vidinį balioną, kuris paskiau pradės kilti. Ir kada jūs iškilsite viršų, jūs pamatysite ir savo galimybės, ir jūsų siekiai, jūsų ketinimai pradės pildytis. Ketinimai duoda kelią, praskina tai tarsi daromi bėgiai arba daromas kelias link jūsų tikslo. Bet ketinimai neveiks tada, kada jumise nebus energijos. Energija be to išvaistoma ir sekso metu, ypač kada seksas yra nedaromas be visiškų jausmų, be meilės, tiesiog iš poreikio ir ypač keičiant partnerius. Tai labai netenka tos energijos, kurie vyrams dar yra kaip ir psichinė energija, tai yra smegenų energija, kuri leistų daryti stebuklus, jeigu žmonės turėtų tam tikrus įdirbius, tam tikras žinias, kaip tai daryti, galėtų daryti stebuklus, materializuoti daiktus, bet tiesiog sąmoningai sistema prideda aplinko visokių durelių, kurios vilioja atidaryti, nueiti aplankyti kažkokį tai kambarį, kažkokią paveikslų galeriją, tam, kad jūs neįtumėte kažkokiu tai siauru koridorium, kurio gale yra ta šviesa ir dideli vartai į jūsų beribės galimybės. Tai va tiek, tiesiog sakau, pasitikėjimas savimi, viskas atsiras savaime ir viskas yra jūsų galvose. Kaip jūs nusistatysite, taip ir turėsite. Trumpai tiek, atsisveikinu su jumis ir dar žiūrėkite filmą, kaip pasirinkti asmeninį trenerį arba mokytą, kaip atskirti jos. Ir kiti taip pat filmai šiek tiek po gabalėlį, sakinį po kitą turės kažkokios jums naudingos informacijos. Taigi pasilikite šiame kanale, jeigu neužsiprenumeravote, tiesiog būkite prenumeratoriais, paspauskite varpelį ir kai jums pasirodys naujiena, naujas filmas, jūs pirmieji sužinosite ir pamatysite tai. Tai jums leis pakeisti gyvenimą ir nesitikėti iš nieko, kad kažkas padės, kažką tai atneš, jums paduos ar padovanos, jūs viską darysite patys. Darysite dovanas patys savo. Tiesiog tik tai reikia sąmoningos kontrolės, savikontrolės ir kiekvieną dieną dirbti. Dabar jau žinote, ką reiškia dirbti su jumi. Sužiūrėkite savo jausmus, savo emocijas, su kokiamis jūs einate. Ir ilgainiui tai darant, tiesiog jumise atsiras ir džiaugsmo, ir optimizmo, kuris įsireiškia kaip energija, padidinta energija galvos srityje. Ir va, tas optimizmas jums leis nuversti kalnus. Na, čia panašiai, kaip būna žmonės įsimylėję, lekia padebesiais ir jiems netyčia darosi stebuklai, o visi negeri nutikimai juos tiesiog tarytum aplenkia.
Tai va tiek aš norėjau pasakyti šiame filme trumpai. Papildomas informacijos reikėtų, aišku, jeigu žmonės norės, reikėtų kalbėtis asmeniškai, nes kiekvienas žmogaus aplinkybės yra subtilios, tiesiog asmeninės ir vis kitokios, nėra vienodo, yra tik tai panašios. Tai tie, kas sveikinti su jumis, geros kloties jums jūsų darbe, jūsų paieškose ir iki kito karto.